Bet gal kažkam ir patinka, man patinka dideli peiliai, kažkam gal patinka smulkus peiliai ir tokių smulkių kaip čia jau viršūnė, sakyčiau. Geras polime ir tu galėsi tiesiog atlaikyti atakas ir 16-0 gal, bet kad polime tiesiog sudrožį sunešioji, tiesiog parodė, kad ekstra lygio. Nice. Cool, žiūrėkit. Mes jau beje žaidžiam, aš biškai pasimečiau, bet mes actually jau žaidžiam. Kažkaip greitai čia, nes čia ne face-itas, tai nėra tos pauzės, kol ten mapą išsirinkt. Ar kažką. Wow, vienas bičas tiesiog visus taško aisa padarys dabar. Ne. Nice, nice. Gražus skinas dar pas bičio. Čia beje mūsų randomas, jis mūsų iškerino dabar, galima taip sakyti. Nors mes visi pokylą padarėm gražiai. Jo, reikia nepamiršti angliškai išnekėti, nes va turim vieną šitą veikėją. Sako, Ignas, pasiūlyk skiną iki 90 centų. Sako, uspos. Ne, šitas flashback, va šitas flashbackas actually kainuoja. Bet čia satrekinis, jisai kainuoja, bet ne, jisai gali ir 4-5 eurus gali kainuoti, aš dabar galvoju. Tai gal ir meluoju. Blemba, iš pigių uspų. O Guardian nebus ten prie pigesnių, Guardian tiesiog pasimt, aš nežinau, kebra. Norit Tignui surast kažką skiną iki 1 euro uspos. Aš tai skaičiau, P2PM gražių skinų yra pigių. Aš visai rekomenduočiau pasižiūrėti. Aš visai P2PM tau siūlyčiau pasimt. Ypač apie eurą. Arba Glockų yra labai gražių apie eurą. Nu kaip mes taip susileidžiam nuo jų, aš nesuprantu, man jau nervas ima. Sako Viktoras, nežinau, galite uždėti XD reakcijų. Ant Viktoro žinutė, sako, davai piršnės padovanok. Viktoris, žinai, kiek piršnės kainuoja? Aš net tiesą pasakius, mėliau gal atiduočiau kokį kelis peilius gal net. Arba daug skinų, nes piršnės yra labai durnas, tipo, gyvai aspektas. Daryti gyvai piršnių. Nes jos žiauriai brangios, jeigu gražesnės, pigios žiauriai baisios piršnės yra. Tai, nu, tipo, nebent tu apie maniškės piršnės, nekinkų, kurios kainuoja arti tūkstančio, nu, tai irgi tada reikia naglumą turėti. Prašyt tokių dovanų. Tai vat, bet aš nežinau, ar aš darysiu gyvenime pirštinių gyvai. Tiesiog neapsimoka. Nu, aš net paklausiu žmonių, ar norit peilio, ar daug skinų. Ir tada trečioje vietoje pirštinių, aš manau, žmonės gali net tam bairių padaryti balsavimą, kad įtikint, kad Viktoro užprašymas yra nelabai. Jeigu jūs rimtai norit pirštinių, aš gal ir suveikčiau jums pirštinės ant gyvai, kokias pigesnės, bet aš netikiu, kad jūs norit. Sako Martinas, kam nai apie peilį stileto, man nepatinka stileto peilį, galiu tiek pasakyti Martinai, man patinka dideli tokie, bet žinau, kad egzistuoja žmonių grupė, kurie mėgsta stileto ir man labai keista, kad tai toks yra, tokia grupė egzistuoja, kad kažkam rimtai patinka stileto, mes man jie galimai net vieni blogiausių peilį, jie gan unikalūs, galiu tiek pasakyti, tipo, jie tikrai gan unikalūs, bet nemažkiai, ten nėra peilio, aš taip pasakysiu. Bet gal kažkam ir patinka, man patinka dideli peiliai, kažkam gal patinka smulkus peiliai ir tokių smulkių kaip stileto. Čia jau viršūnį sakyčiau. Aš manau, B turėtume eiti. Kaps. Aš tai už B. Kalbu rekomenduotum Dopplerį ar Karambitą. Matau, kad ištriniai žinutė, nes tikriausiai ne tą turėjo menį. Doppleris yra skinas, o Karambitas yra peilis, tai aš nežinau, kaip galima tą ar tą rekomenduoti. Abudu, I guess. Jo, Renaldas biškį juokauja irgi su klausimu, ką labiau rekomenduotum, skiną ar peilį? Nu, tipo, it doesn't work like that. Sako, graži geltona per AWP teleskopą. Pamatėm, kas kokia geltona. Ai, geltono šiknas. Ir kaip jūs neinat į galą? Niekart, visada šiaip plurkinat, bėgiojat, kažką darot, dabar nieks neinat, ne? Kaip tyčia. Karambit ar butterfly? Ai, Karambit ar butterfly? Man jie lygus. Aš šimtai hebra jums taip pasakysiu. Man Karambitas ir butterflyus yra lygiaverčiais peiliai skinai. Aš nei to, nei to. Aš skaičiau abudu vieną ant erutę. Vat jeigu aš norėčiau. Eik tu, nachui, nenušoviau jo. Pista. Ir jisai du kilus gavo. Pista.
Sakau, kaip užtikrintai žaidžia oponentai. Mes paėmėm raundą, tai kad jie nuimti mūsų va tokį kaip dinamiką, tą tokį, kad va mes paėmėm raundą ir kad mes užsivestume, jie dabar mums belia kokią agresiją padavė. Tiesiog pasisekė. Jos. Čia beje kažkas padoneitino mum. Pažiūrėk kokią uspą. Galėsim paplanuoti gyvai, ačiū labai. Kas siunčia atskinu. O šiaip kas nežinot, pas mus yra paleistas statreko sezonas, kaip čia pavadint. Kai manau, kiekvienas skinas yra statrekinis ir pasiekus tam tikrą skaičių nužudimų, pavyzdžiui, P2PM tik vieną turiu, bet kai bus 100, aš atiduodu šitą P2PM. Tas pats, tarkim, galioja ir avapui, kai bus 100 kilų, jau 20 turim. Tai visai artėja, su kalašu pas mane, man atrodo, irgi visai gera situacija, kad jau neužilgu. Ir aš tą gyvai darau tiesiog iš esamo čato žiūrovų. Tai tas, kas esat eteryje, pretenduosit, vat MK jau ketvirtadalį surinko šimtuko, tai irgi neužilgo. Manau, jeigu stabiliai streamsiu už mėnesio, gali būt kokia MK kalaš, o kalašė jau virš 30. Kem 2 kilai, kalašas, aš spėjau, kalašas pirmas eis ant gyvai. Tiesiog turit būti eterį gyvai, kai aš gaunu tą kilą, baigęs geimas, iš kart čatį ištraukiu kažką laimingai ir atiduodu. Sako, jeigu neatsiras norinčių subūt, tada Arnovski. Tai jeigu tu turi mane drauguose,